Nesusideda, ne? Batus. Batus. Išsiveržiu. Bėgus pasireguliuoju. Lėkštutę pavalgai. Thank you.
Tau kažką kompiuteriuką sako. Kau tau kompiuteriukas įsijungęs? Pauzė. Thank you.
kairę, kairę, kairę. Pabėkit, jeigu...
Davai, davai. Važiuojam, važiuojam, važiuojam. Pop, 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 pop. Eina, eina. Thank you.
kokiai buvo.
Radau nieko kopų. Centrum stogas įpilk. Tai reikės. Thank you.
Ties. Į dešinę, į dešinę. Thank you.
Iki saulės smūgį turbūt gavau. Jo, pykina galvą, skauda.
laikausi nevent. Baisiai užkaitau kažkur, kai davė suvindė. Tikrai, kad saulės mūsų. Tėvas nurūko, ne? Jau paskutiniai, kai jau energija, jėgų.